Sveikinuosi pagaliau eteryje su Leonardu Pabedonosovu, mano labai mylimu draugu. Ir Leo, kaip gyveni? Gerai, ką tik skubėjau, ką tik lėkiau, saugiai atvažiavau. Ir... Bet orelis koks fainas, ne? Šiandien išėjau ryte šunį pavedžioti ir taip neįprasta, net nežinau, ar esu matęs sniegą, kai jau viskas pražydė. Ir pumpurai įsiskleidė ir tikrai nemeluoju, pradėjau niuniuoti, paskiau dainuoti garsiai ir su kaimynai sveikintis žalia balta, hei, hei. Ir paskiau dėjo man, aš Gikono dar važiuoju, nu, nes žalia ir balta, taip ryškiai. Klausyk, o aš vakar tiesiog taip visiškai sutapo, aš kadangi prieš eidama miegot labai mėgstu ką nors pasileisti ir dažnai pasileidžiu žinių radiją, tai tikrai nespecialiai, bet ties kažkuriu etapu užmigdžiau klausydama vieną pokalbį ir paskui pabudau ties ta vieta, kai jau buvo tavo su Kristina pokalbis, visi savi, ir ten tu tuo metu kalbėjai apie kalėdas ir atsikeliu šiandien iš ryto pramerkiu akis, ta prasme. Buvo kaimynų, kurie sakė, su kalėdom šiandien įrėdėm. Taip. Jo, va taip. Per kalėdas, man atrodo, neturėjau, ne? Geriau vėliau negu... Viskas negu, tarko. Jo, sniegas. Čia, važinai, viskas atsitinka tada, kada turi atsitikti. Jo. Iš tiesų, tai šiandien susirinkom pakalbėti tokiam gan sąmoningom temam, ar ne? Ir netgi paskatinti ir kitus žmonės nebijoti, pradėti, daryti. Ir kaip ir minėjau pačioj pradžiai, kad krizė tikrai yra geriausias metas laiką veikti, nes mes turim laiko turbūt susimastyti, ar ne, per tą laikotarpį ir galbūt netgi pareflektuoti, kas pavyko, kas nepavyko, vėlgi, kuriuo keliu aš noriu eiti. Tai tavo tas susimastymas, vadinkim, įvyko šiek tiek anksčiau, nes aš labai gerai atsimenu, kada mes susipažinom, o tai buvo tikrai ganėtinai seniai. Ir aš tave pažinau labiau tokį, kaip ir ekranuose būdavom įpratę, žinai, matytas toksai visiškai energizeris, kur, nu, Jeva, jai su mumis dviem būdavo sunku, nes mes go! Toksai. Tai va, ir paskui atėjo tas etapas, kai energizeris jis niekur nedingo. Tu ir toliau likai tas energetinis užtaisas, arba kaip tas ančiukas, žinai, kurį prisukė, atsimeni dar iš tų mūsų vaikystės. Ir tas tik krikrikrikrikri ir visur jisai lekia. Bet ir to sąmoningumo pas tave labai daug atsirado. Ar tu gali truputį pasidalinti apie tą savo kelią? Jo, mes neturime tiek daug laiko, kad nuosekliai ir detaliai nupasakotume tą fantastišką kelią, kuriuo aš didžiuojuosi ir Dievui dėkoju ir visiems tiem, kurie prisidėjo ir Jevai, žmonai savo, iš tikrųjų labai didelį indėlį į mano pokyčius, į mano drąsą. Jevutė linkėjimai. Jo, Jevuk Šabaniuk, Balė, beje. Kalbant apie šį laikotarpį, kažką jis baugina, kažką jis sustabdo ir suteikia galimybės gražinti skolas savo norams, kurie ore kabėjo kaip svajonės. Ir iš tikrųjų atsijoti, kur yra tavo darbas, kur yra tavo troškimas kurti kažką daugiau, kam tu sukurtas galbūt šitoje žemėje. Nes iš ties, nu, ypač tie, kurie didmestį gyvena, tai kaip voverė rate sukasi kažką tais, su kažko pašneka, užsikabina, pafilosofuoja, kaip norėčiau, bet vėl grįžta į rutiną ir vėl viskas. Tai aš iš to rato išėjau, kai mes pradėjome mūsų kelionę po Aziją. Ten periodiškai buvo tokie išvažiavimai, projektai išorėn, ilgų laikų, po mėnesį, po taip. Ir kur man leido suvokti, kad aš niekas nesustojo grįžus, o tik tai aš vystos kaip žmogus. Ir energizeris vis tvarkuoja, aš kaip ir keičiuos, bet aš mėgaujus vis tiek savo tą energiją, iš tikrųjų sprokstama gale manyje pulsuoja. Gal atsirado su patirtim ir amžium
toks ramybės, toks calm momentas. Bet tai čia balansas. Nu, taip, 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 man labai trūko. Buvo persvara vienoj pusėj pas tave labai ryškiai. Būna, tu tai aš nežinau, tu pastovi ir nepamatysi tavęs. Nu, aš tai pavargus ir tu vis tiek energingai sakai. O pas mane, jeigu aš pavargęs, tai jau visą esybę matas, kad aš persistengiau. Tai va tas, negaliu sakyti, kad aš įvaldžiau visą tai. Bet vis tiek jau stebi ir kvepavimą, stebi save pokalbėje, stebi save kaip žmogų, kuris arba taško iš inercijos savo energiją, o kur jau dabar taip, dabar momentas paklausyti, bet paklausyti iš esmės, girdėti, žinai, neklausyti savęs, o ir manau, mes labai pradedam vertinti šio laikotarpiu pokalbius iš esmės. Nu, at, ne šiaip, žinai, jo, apie šmutkės, ar kad yra apie kelionės, kaip aš skaniai pavalgiau, bet brač, kaip aš pasiilgau, ar atsimeni, arba padarom kažką, arba tais, žinai, pagal klasikinės pjesės Čechovo laikų būdavo tokie, išgerkime arbatos ir pafilosofuokim. Iš vienos pusės inteligentai ir turtingi tame amžiuje gyvenantis, jie ant tiek buvo išpuikiai ir nu, tų reikalų kaip ir nebuvo, ką čia nuveikus, sukūrus, paeksperimentavus, nebuvo internetas, žinai. Tai principe, Google'as buvo iš vieno į kitą. Ir tas filosofavimas, jisai palaikydavo su laikant lėkštę su arbata papučiant kartą ceremoniją, žinai. Tai va, ceremonijoje pafilosofuokim, man šypsena kelia, nes tai yra svarbus momentas mūsų dabar, esant dabar, vat, klausytis, kalbėtis, vystyti apie ką aš, apie ką tu, apie ką pafilosofuokim, apie change makers, change for future, kokia ateitis gali būti ir kiek aš galiu prisidėti prie to. Tai. Šiai dienai iš tikrųjų labai gražiai paminėjai, norėjau visai į kitą pusę juokauti, kai apie Čechovo arbatėlę žinišnekėjai, nes tuo metu buvo net ir toks ganėtinai chrestomatinių tapęs terminas apibūdinant vieną ar kitą žmogų, sakyto vaikščiant enciklopediją, ar ne? Šiai dienai, jeigu turi išmanų telefoną šalia savęs, tai visi mes esame vaikščiančios enciklopedijos, turbūt, ne? Bepigu, ne? Turėti smartfoną ir užtenka. Bepigu. Bet... Hey Google. Hey Google. What's the time now? What's the number? Tu sėdi, žinai, ant sėdmaišį ir virsti sėdmaišį, žinai. Hey Google, gal... Brač, kodėl neatneša man vandens? Galėtų padaryti, ką jau to trūksta tik tais. Žinai, arbatėlė atneš, prašau. Lydekai palieps. Taip, Google panorėjus, pašaukus. Vanduo bus. Tai aš norėčiau dabar pagrįžti, bet vėlgi į tą momentą, kur tu paminėjai, kad dabar, ar ne? Iš tiesų, vat, ką mes pastebim dabar, kad dabar momento realiai žmonės pradeda nejausti, ar ne? Nu, nes mes šnekam apie tai, kas buvo, dalinamės istorijomis, šnekamės apie savo svajones ir kur mes norime nukeliauti, nebūtinai fiziškai nukeliauti savo gyvenimo kelyje. Bet vat, tas dabar išjaustas momentas, ar ne, kas ir turbūt vėlgi tai yra taip. Tai, kas veda į tą samoningumą. Jo, o apskritai, va, tas dabar, žinai, aš mėgstu detalės, va, tas tavo spalvotas stalas, tai žolytė čia, na, jis, sukurtas jaukumas šitoje erdvėje priešais kameras, kur ten chaosas ir laidai ir panašiai. Tai reikia sakyti. Ne, bet aš kalbu apie dabar, apie tai, kad mes kalbam, aš girdžiu tave, aš stebiu dalykus. Ir, nu, tai mane pildo. Aš negalvoju dabar apie tai, kaip mano dukra dabar nuvežta pas tavo Simą ir ką jie veikia, žinai, arba... Choreografijos mano pašo metu. Ar mano triušius pakankamai pavalgė, žinai. Vat dabar aš esu... dabar, karantino metu, mes turime galimybę. Jeigu sėdžiu, tai kaip aš sėdžiu, ar man skauda, ar man patogu, ar aš kvepuoju, ar aš spazmuoju. Ar kalbant, geriant kavą, ar tu vien tik transliuoji gaudai, ar dar palieki savo pauzę mėgautis skonių kavos? Ar šita kava yra išties tau skani, ar aš, vat, brač, ragavau vis dėlto vakar skanės? Nu, apie prieskonį,
kasdieninį, kuris gali tave, nu, taip išvystyti tokį malonumą gyventi. Mm. Ir vat, kas išėjo į lauką ir pradėjo keiktis, galbūt, kad, brač, sniegas, už ką, kodėl, taigi vasara. O pirmas impulsas buvo mano, what the heck, kas čia dedas, žinai. Palau, paskui prasimarkščiau, išėjau į lauką, wow, kaip krūtai. Ir tada žalia balta. Taip, tarsi, nu, aš ne tai, kad dirbtinai būstinu save, kad... O aš tiesiog, man viskas yra smalsu, aš ne tai, kad viskas, aš netaškau savęs ten, bet dabar jau pajautime, kas, kur man energiją skirti, o kur ne tai, kad atidėti, bet tiesiog galbūt ne šiandieną, arba ne mano, tai šiuo metu vat, galiu pasidžiaugti, pasiguosti, pavystyti apie tai, kad aš esu 2-3 mėnesius beveik, mano karantinas yra kaime. Aš statau trobą, kurioje turėjo karantinuotis žmona, nes ten nebuvo nei vandens, nei nu, sanmazgų ir panašiai. Ir tas, nu, kaip remontai, įsibėgėjo iki tokio lygio, kad tu negali sustoti ir atrodo viską nori padaryti iki galo. Tai ir architektas, ir tas anas trečias, žinai, ir statybininkas. Ir kas liečia mano sielos, tos vidinės aistros, tai yra vaidyba, arba dar kažką, ar mano kaukės, jos dabar, jos laukia. Ir laiką galėjau ir užsidarius namie, aš principe prisipažinsiu, nežinau, kas yra užsidarius namie, sąžiningai šyriai ten virš 40 dienų, nes aš iš senamiesčio į užmestį ir atgal. Va, dukra prižiūriu, pamaitinu, pažiūriu ar pamokas, na, bet visumoje mano energija buvo vat, gamtoje, su gamta, su visu tuo. Ir mano kaukių projektas, kuriuo aš degu jau keli metai, kuris mane iškėlė kaip kitąją mano pusę, kaip žmogų, kurio kaukių pagalba jau pradedi gilintis į atmaną. Jo, aš vat labai gerai prisimenu 2019 metų tavo gimtadienį, žinai. Kokį? 2019, kur buvo tavo gimtadienis. Taip. O, žiūrėk. Pabar, aš tik neatsimenu, ar tugi nedalyvavai? Tu jo neš, tu pagalvo, kur tu išventėjai. Aš žinau, kur aš išvenčiau. Tikrai, nu, šį rūdienį turėminį. Savo gimimo dieną tu vedėjai kaukį. Iš kur tu žinai, aš dabar buvo? Nes aš tuo metu beldžiausi į tavo duris. Turim tai. Tik Ema viena namuose buvo, neatsimeni. Ir paskui mes iki 6 ryto gėrėm. Arbatą. Ai, tiek įvykių, kad jau atrodo, tai buvo. Ir filosofavom. Taip, tiksliai. Taip. Tai va čia prie ko bandau privesti, arba kurią pusę netgi atskleisti, kad iš tiesų va, visą tai, ką dabar šnekėjai, tai toks, žinai, kas man labai sklinda iš tavęs, kad tu nesureikšmini dalykų iš principo, tiesiog nesureikšmini, nes, tarkim, nu, va, tas gimtadienis vis tiek dar nu, pakankamai jauni esam, ar ne, kad norėti švęsti gimtadienį. Bet tau tuo metu buvo vat, svarbiau, nu, gimtadienis palauks, nebūtinai tai turi būti ta ir ne kitą sekundę. Ir tu grįžai į savo gimtadienį, vadinkim, buvo 10 minučių turbūt, nu, ten po užsiėmimo greit norėjai važiuoti dar, kur draugai tavęs laukia ir norėjo pasveikinti. Ir pado buvo be 10-12, kai tu atsidūrėjai namuose ir sakai, betgi gimtadienis reikia bent vieną taurę vyno raudono. Jeigu taip apibūdint mano gimtadienio vakarą, apie kurį Simona kalba dabar, tai aš pasirašiau aferai su šokėjais Lindy Hopo klube. Ten penktadieniais, kiekvieną penktadienį pas juos vyksta praktikos ir mane pakvietė su kaukiam pravesti. Ir aš net, aš gal pasakiau maksimum, kiek turi būti, kiek susirinks, tiek susirinks. Buvo virš 30 žmonių ir tai buvo didžiausias skaičius su balius su kaukiam, su balius sakraliniam kaukiam. Ir aš principe atlikau savo tarnystę žmonėm, kurie net nežinojo, kad yra mano gimtadienis. Ir man, nu, kaip ir apvali suma, bet man didžiulė garbė ir šventė ją pravesti va taip, žinai.
Ir jie dar nežino, kad jie dalyvauja mano gimtadienį. Bet tavo jubiliejuje. Suprantu, jo. Ir čia tu gal ir žinai, ką, kas, ar tu atsimeni, kokias dovanas gavau? Dvi dovanas gavau. Atsimenu. Vėjo gaudyklę. Jinai vadinasi vėjo gaudyklę, ne? Bet iš bambuko gražiai padaryta, kur laikai ir skamba tokie, nu, tu prie manęs nežemiška melodija. Jo. O kita tėtis man padaunoja, nespėjo dar dienos metu užvažiuoti peilį. Dar mėgino jį išgraviruoti, nelabai pavyko, nes plienas. Ir žinai, nei aš karingas žmogus, nei žinai, nei šalta kraujus ginklas man imponuoja ar ką. Bet kažkodėl tėtis man padaunojo jį, o kiti žmonės panuoja tokie du in-jain, tokie, žinai, tokie viens aštrus ir, kaip sakoma, už pergalę arba už saugumą, o kitas visiškai toks atpalaiduojantis, kur tu be pakrotum, visi taip, Vat vis dar aš, vis dar stebiuosi, vat tom dovanom, žinai, tą jubiliejinį vakarą, dieną. Tai vat, apie ką tai, nujaučiu. Jo, tai va čia vat ir yra, žinai, realiai, jeigu mes paimtumėm, kas tu esi, buvai iki va, tam tikros kelionės pradžios, ar ne, kada jau pasileidai tą kelionę ir paskui atradai ir tai, kur vis minim kaukės, ne visi gal žino, tai aš dar tikrai norėčiau paklausti, kad trumpai, žinai, papasakotum, kas tai. Bet tai aktorius tikrai, žinomas aktorius, tikrai sėkmingas aktorius, vadinkim, taip tikrai, nu, ne tas, kur sėdi ir lauki, kad galbūt nukris per metus vienas kitas vaidmuo, ar ne, ar tai tau puikiai sekėsi visą laiką tame, vadinkim, amplua, bet vis tiek atsirado tas savęs ieškojimas ir, ką aš pati labai mėgstu dažnai sakyti, nu, tu padėdama savo, ar ne, pradedi dabar padėti kitiems ir, ką mes jau nekartą ir diskutavom, kad tai tampa tavo socialiniu verslu, tam tikra prasme, kur net nesusimastyk, kad tu iš to norėtum daryti kažkokį verslą, ar ne? Tu tiesiog į jį įėjai. Mhm. O tu apie tai, kad aš degiau tuo, kad man padėjo, gali padėti ir kitiem, ir taip aš negalvojau, kad tai gali įsivystyti tai, kad man dar atneš kažkokį tai spelną. Ir taip. Jėga, kuri slypi tose krepšeliuose trijose. Kas tai yra? Jo, sakralinės balio kaukės. Ji yra sunkiai žodžiais nusakoma. Dalyviai, kurie siunčia feedbackus, aprašymus, jos skaitant, nu, ta prasme, ten ašaros kaupės ir tame rate po visos ceremonijos, kai dalinasi, ta prasme, tai yra, tu klausais ir net įgalvoju, sapnuoja, nes Bet labai gilus procesas. Kas tai vyk, nu, jeigu taip pradedant techninę pusę ir paskui, kai, kas iš to, žinai, toksai, ką aš gaunu, kaip žmogus. Jo, priklausomai nuo kiekvieno, grubiai tariant, pasiruošimo, sąmoningo pasiruošimo, gebėjimo atsipalaiduoti ir panašiai, netgi tos, kurie labai racionalūs žmonės, juos vis tiek įtraukia tas procesas. Tai rutina, fizinis pasiruošimas jau toje erdvėje su bendraminčiais broliais ir seserėmis. Visą tą praktiką vedu aš nuo pradžios iki galo, jinai tęsiasi 3-4 valandas, gal ir daugiau. Vat. Ir tada žmonės impulsų, vat, kažkokia paslaptinga, ar visata, ar tavo aukštesnysis aš, ar balio kaukio energija. Išsirenka, pasirenka, susikonektina ir jau ten procesas, kur kas nuves tą kaukę, tą ar kitą kaukę, jų yra belia kaip, nuo archetipų iki temperamentų, iki istorinių personažų. Yra didžiulė kolekcija kaukių, principe archetipai lydi kiekvieną spalvą. Tai vat, ką šnibžda tau tas procesas tą vakarą, tai vienas dievas tie žino. Ir principė žmonės, kai nusijėmė kaukės, pirmas impulsas paklausti, kas čia buvo, bet aš matau, kad iš akių jie išjautė tai ir nu, jiem dar papildomai reikia dadėti, kad taip. Tai gali būti kažkokie pojūčiai ar vidinis šokis, kokia
kokia, nu, nesi pati, kažkokia jėga gali tave vesti per įvairiausius pratimus, tu tik nestabdyk, tik tai vystykis, o tai yra polėkis, tai yra dabar. Kai tu nusiemi visas kaukės, visas tas, nežinau, baimių kaukės arba žmonių, kurie nori tave matyti su kaukėm, arba tu nori būti su jais, visa tai nori, nenori. Vat po to reikalo viskas, aš esu kitas, aš tu esu kitame. Jo, momentą, jo, jo. O ten jau, ten gali būti ir klausimai, atsakymai, ten gali būti kažkokios tais, nežinau, fantasmagorinės istorijos, kuriuose tu esi herojus, dalyvauji ir, nežinau, mitologija, kuri pats čia ir dabar, kuriuose principė irgi yra informacija tau reikalinga šiai dienai. Bet o kas pas tave ateina, tarkim, ar kai aš turiu kažkokį klausimą, kuris man neduoda ramybės, tada einu pas tave, ar einu tiesiog, vat, nes man smalsu, ar tiesiog, kad nu, pajutau, kad esu ne savo kelyje, einu, išbandysiu ir tai. Visa, ką tu išvardinai, visi tai yra eina. Smalsuolių vis mažiau ir aš akcentuoju tai, kad, nu, principė, visiems mums jinai naudinga. Koks tu smalsus ir ar, žinai, nori išbandyti ir pliusiuką pasidėti, koks tu bebūtum, tu gausi savo skonį šitam vakarui. Bet iš esmės, jeigu žmogus, grubiai tariant, šito reiškinio, mes jį kartais nuo kartų vadinam, tai yra kaukių terapija. Žinai, psichologija, psichoterapija, visa tai yra žaismas, visa tai yra naršimas, nagrinėjimas, pajautimas sielos. Žinai, kaip protas pailsė ir tada, nu, pradedi kvepuoti tuo savo vidumi. Tai vat vakaras skirtas apie tai, kur tu užgoštas buvai ten, o čia tu pajunti laisvę. Ir tu šoki taip, kaip vidus nori, o ne taip, kaip transliuoja tavo protas. O kas vyko su tavim, kaip pirmą kartą tu užsidėjai kaukę? Nu, kas, jau dabar paklausyti, kaip su Jim Carrey filme, ne? Tai kas tu buvo? Nu, vis tiek kažkokia magija tame pajutai, kai... Nes... Pasigirsiu, kad kaip studentas, aš su savo, beje, vakar buvo mokytojo per Brahe gimtadienis ir taip simboliškai mes šiandien apie jį išnekam, apie jo išradimą. Principė tai yra iš Balio. Jeigu jau taip grįžtant prie esmės ir pradžios, taip. Tai kaukės, jos keliavo per amžius, per visus žemynus, per visas kultūras ir principė esmė jų buvo visur, kiekvienam taške buvo labai labai panaši. Ar gydyti žmonės, ar sužinoti ateitį, ar apsisaugoti nuo kažkokių tais negandų, kažką iššaukti, kas galėtų įkvėpti, ar tą žmogų, ar iš vis visą bendruomenę. Tai hindų kultūroje Balyje, kur ir mokytojas ir atrado tą esybę, tai kaukė yra centrinė figūra jų tikėjime, jie tiki, kad padarius tam tikras ceremonijas, kaip, pavyzdžiui, pasupati, tai yra energijos integravimas į kaukę, ir pas juos yra ragna arba rongas yra, nu, pagrindinės. Jau yra šventyklos, kaip mandala su visais ratais, ir va ten centriniam kambary, gražiam, reiškia, pastate yra saugomas ir tik tais per ypatingas ceremonijas išnešamos barongo ten kaukės ir jos yra apvalomos, ir taip, jos saugo, jos transliuoja, jos ypatingus dalykus daro visoje religijoje, ištisus metus. Jie iki šiol gyvena pagal mėnulio kalendorių, man tai yra taip žavu, ir nors pasirodo ir pas mus gyvena, ir gyveno, čia faktas, ne, kad gyveno, bet mes grįžtam vis prie taip, to mėnulio kalendorių, kuris yra be galo svarbus. Ir dabargi aš kaimietis, žinai, kada sodinti, kada nesodinti, ir pasirodo tas tarybinių Labas, laikų. Atvažiuosiu gyvai, ką? Nes oras blogas bus. Taip pasakiau, ne? Buvo. Taip. Simoniukai, taip, žinok, atvažiuosiu, nes oras blogas. Taip, nes jau per tokį orą nelabai norisi laukio ten. Tai aš kalbu apie tą kalendorių, kur plėždavo lapelius. Taip. Ir ten tas mėnulio reiškinys man visą laiką. Man dabar net kvapą jaučiu. A ne? Tai va, tai nežinau, ar nuklydom ar nenuklydom, bet... Aš pagražins. Jo, tai...
Tu kalbėjai apie tai, kad tau dabar kalbėjai apie tai, kad tau labai žavu yra pagal tam, kad pagal mėnulio kalendorių, kad kaukės, kurios yra saugomos, jos suteikia energiją ir jos, jos atrakinamos tik per tam tikras šventes, ar ne, bet jos saugo žmonės visą laiką ir jie visą tai žino. Jo. Nuo ko pradėjom, tai kad tu gali pasidžiaugti, nes mano klausimas buvo, ką tu jo, pirmą kartą, jo, kokia klausimas. Tavo pirmoji patirtis, nes aš tikiu, kad paskui tu vis daugiau sugebi gylio pasiimti, ar ne, iš to, bet, bet va, pirmąjį kartą, koks tas pirmasis tavo kartas buvo su kaukė? Patirtis, kurias girdžiu iš žmonių vat, rate aptarimų, jos irgi mano. Visas aš esu praėjęs, pajūtęs, pas kažką giliau, pas kažką, jo, reflektuojant. Ir, ir na, man buvo labai sunku, kai mes nusėdom Balį ir, vat, ir principė, prasidėjo tas, žinai, ta vidinė graužatis, vidinis silpnumas ir inkštimas, ką aš čia darau, kam aš esu, arba iš vis, ar aš, o, gal aš loseris, žinai, toksai tolžimas savęs. Mes artistai esame labai jautrus, visi esame, lietuviai kaip patokiai yra, principė, baisi statistika mūsų. Bet užsidedam geležinę kaukę. Jo, ir jinai padeda, negali sakyti, mes gyvenam ir gyvensim kaukėsi. Bet tai, kitą nu, taip kartą yra. Labai sulaužo dar po to, kai tu iš jos jo, plėšiesi. Nu tai va, sakykim, taip, mano noras buvo, mano intencija tos didžiosios mūsų kelionės buvo atsikratyti baimę, žinai, pradėti būti tiesoje, jeigu kalbam apie reikalus, tai kalbam be užuolom, be kaukio ir taip toliau, žinai, kaip, vat, nu, kostiumas, viskas tvarkoja, yra man gražu, stilinga, vyriška, bet principė, ta kaukė, jinai, nu, prasideda ir kalba, atitinkama, kur, nu, suprantama tik tam ratui ir kai paklausai, aš čia tiesiog draugas mano, žinai, kalbėjo verslo reikalais ir taip, okei, aš suprantu viską, bet kam, kodėl taip sudėtingai, galima paprasčiau, žmogiškiau, žinai, taip, nu, tiesiog žmogiškąją kalbą viską transliuoti ir vat, ir stilius yra gražu, viskas, bet tai uždedas tam tikrus rėmus, kur paskiau tu jauties nepatogiai, nu, kadangi buvau tuose ratuose, aš galiu sakyti, kalbėti apie tai. Tai ilgainiui vat, mano praktikoje, vat, mano ir mokytojo praktikoje, pradžioje aš buvau kaip, jisai su manim terapijas darė, paskui aš galvojau, beje, irgi praregėjimas buvo su kaukė, man reikia atvežti šitą į Lietuvą. Pradžioje aš ten buvo Mindaugo Vidugirio ir Igno Bakėjos grupė, atvažiavau iš savaitės, kodėl jūs čia neatvežus, ir principė Mindaugas mane ir pastumėjo, dėkojo to, kad jie atvažiavo, patyrė, taip, tu privalai atvežti. Tarsi yra tokių impulsų, kur toj, per tas valandas tu, jeigu tu abejoji kažkuotais, tai tenai gauni atsakymą 100%, o pavyzdžiui, ten, žinai, susinervinės, nevarlė, mėnulio fazė, dar kažkas, su Jėva susipykė, ten anana, ten vos nesu ašarom išvažiuoji, nu ir mano mokytojas reiškia, terapeutų, nu tai kas, nu tai ką, nu pašniekam, gerai, eik šokti, šoku, uždeda kaukę, nuėmų, dalinamės patirint kitą uždeda, tas vidinė ugnį, vidinė tą azartą gyventi ir žiūrėti į visą tai kaip, dieve, tai yra proto iliuzija, tai yra, nu, bračia, aš esu toks stiprus tame, kame gyvenu ir tai yra tik akimirkos, žinai, kurios tave skaudina, o iš tikrųjų. Bet aš va dabar tą, ką ir girdžiu, žinai, tokia bandau vis tiek loginę seką, žinai, siekti. Tu pats prasidėjo tavo pati kelionė, nu, vardan ko jūs ir atsidūrėt Azijoje, ar ne? Tada atsirado tam tikrų atsakymų ieškojimas, nes tikrai tai buvo kitoks gyvenimas, negu tau teko gyventi iki to Vilniuje ir visą laiką ten ir tie patys vakarėliai ir draugai ir galų gale ten spektakliai, o čia atsirado daug ramybės kažkokios, kuri buvo nepažįstama. Ir klausimas, ar tuo metu jinai negazdino, nu čia vėlgi irgi turbūt galėtumėm. Ir ėjai ieškoti atsakymų sau, kad vat sau padėti šitame momente, kuris tau paskui persikeltų ir į tą pačią ateitį dėl bendro balanso, darnumo, savęs atradimo ir taip toliau, ir taip toliau, ar ne? Ir staiga vieną dieną tau kyla mintis, kad aš turiu ją parvežti į Lietuvą, bet tu nepasakai parsivežti. Nu,
Tu ją turi ne, tu, ne, tu nepasakai parsivežti. Taip, taip, taip. Aš turiu ją atvežti į Lietuvą. Jo. Tai kitaip tariant, tu kaip po pajutai, kad bet tai realiai tai gali būti naudinga daug kam ir tai gali sukurti dar didesnį poveikį negu vienai Leonardo šeimai, ar ne? Mhm. Aš labai myliu. Visus tris. Ir Norvidą irgi. Ir triuošį, ir šuniuką. Tai, bet ką per poveikį jinai sukuria, galėtum truputį tada tokį va savo esi išsigryninęs, koks tai poveikis yra, balanso atradimas, kas tai? Balanso atradimą. Nežiūrėkime tai kaip į... principe visos ceremonijos, kokias mes bekalbėtume, ar halicinogeninės, ar, ar augalinės, kurios sukelia stiprias patirtis, ar kaukės, kurios irgi yra, nu, principe paranormalios, galima sakyti. Bet... energetinė prasme. Jo, tai yra, tai yra įdirbis ir principe praktika ir toliau gyventi taip. Jeigu tu laikaisi dietos, o paskui grįžti prie saldumynų, tai... tai, tai yra pirmas žingsnis, sakykim taip, pajusti, išjusti ir, ir kabintis toliau, eiti, eiti link, link pasikartojimo tos patirties, nebūtinai su ta pačia kaukė, bet jinai jau užduoda tempą, jausmą, veikti, kvepuoti pilnais plaučiais, tiesiog nudžiaugtis ir šipsotis ir, ir galvoti, aš kuriu šitą realybę, protas mane moko, nes jisai man kaišo. Nėra ten priešas, nežinai, velnės, angelas, visa tai juoda balta, inien, tai yra tarnystė vienas kitam. Ir be, be vieno nebūtų kito, supranti. Ir va ten susidėlioja tas, tas, tu žiūri į gyvenimą kaip šachmatų žaidimą, viskas tvarkoja, bet tu, jo, tu žinai, nereikia, kad aišku. Tu... kad tu žaidi ir ar tu praloši priklauso nuo tavęs. Tik kitaip tariant, taip, bet, viskas gerai, aš, aš girdžiu, ką sakai. Tai kitaip tariant, mes tampame savo gyvenimo tikrai tą žodžio prasme kūrėjais, ar ne, ir valdytojais. Viskas priklauso nuo manęs ir aš tą sąmoningai suvokiu. Tai galvojant apie tai, kad kuo daugiau žmonių tokie tampa, tai tuo gražesnį tą vadinamą rytojų bendrai kartu mes galim susikurti. Nu, va, timkim dabar tavo aplinko. Taip, tavo socialinis taip, ratas, taip, jisai turbūt taip, yra taip. Arčiau, toliau, bet vis tiek balansuoja aplinką sąmoningumą. Jo, jo, aš, aš noriu būti turtingu. O, bet, kodėl, o ką reiškia turtingas vat, tau? Vat, ko, ką reiškia būti turtingo, ne? Nes man tai ne apie pinigus, kai sakai turtingas. Nes mes gyvenam visuomenį, kur užduotas tas, nu, brač, negaliu neturėti, negaliu negyventi, tai negaliu, gėda... negaliu nesipirkti, nes nu, visi eina su ta banga. Ir, ir tas buvimas turtingu ilgainiui, nu, su amžius patirtimi, jinai transformuojasi į tai, kad aš turtingas tuo, kuo esu, tuo, tuo kur aš skiriu energiją, sėju, kaip sakai, pasėju, nupjaunu ir aš pats užauginu. Aš netikiu lengvais pinigais. Aš netikiu tai, kad super duper turtingas, visus tikslus įgyvendinęs, ryštingai, žinai, per galvas, bet aš esu, tu būsi laimingas. Vat atrasti tą balansą, kur, kur man užtenka ir, ir jeigu aš peržingsiu tą ribą, gali atsitikti kas nors. Nu, aš prarasiu savo energiją, man čia aš prarasiu savo galią. Aš, mano mentalitetas pasikeis, kad aš įgausiu azartą į, į, į materialumą, bet ne į savęs auginimą vidinį. Čia grįžim prie to, kad tam tikri dalykai taps per daug sureikšminami ir tada kaip taisyklė, žinai, kaip čia lietuviškai, kiaulystės dėsnis, norėjau rusiškai pasakyti. O kaip rusiškai? Zakonpodlasti. Zakonpodlasti, jo.
Tai va, tai, bet kuriuo atveju aš tada, kadangi jau mūsų laikas baiginėjasi, mūsų tai nedar, aš manau, kad offline mes padiskutuosim ir pafilosofuosim daug, bet visi, kurie dalyvauja kartu su mumis, dar laukia ir kitų pašnekovų. Tai aš vis tiek norėčiau žinai tą suvesti, kad bet kuriuo atveju tu, kai tau atėjo ta mintis, kad reikia atvežti į Lietuvą ne, ir ne vieną, ir aš jau žinau apie tavo kaukės, kurios tu svajoji, kurios tikrai brangiai kainuoja, dar nespėjom pakalbėti apie tai, kuo skiriasi jų ta energetika ir vertė, bet čia turbūt atskiros visos reikėtų valandos kaip minimum. Bet atvežti į Lietuvą ir realiai tai vat ir atsirado tam tikras pagrindas pradžia verslo tam tikro, nes nu, bet kuriuo atveju tu skiri savo energiją, už tą tavo energiją turi įvykti mainai ar ne ir tau sumoka žmonės pinigus už tai, kad ateina į tavo užsiemimus, kuriuose tu pravedi tuo keliu, tame santykėje su kaukė tą akimirką, ar ne, kad jiem pajusti tą dabarties momentą. Ir tu tapai iš, tu nuėjai ieškodamas atsakymo savo, gavosi, kad tapai pats vedliu. Ir aš kaip startuolio ekosistemos mylėtojo kurstytoje ir visa mano širdis ten, ypač tu, kurie kuria poveikį, aš galvoju, o kaip replikuoti tave tada, nu, nes Lietuvoje dabar tu vienas esi vedlys, ar ne? Mhm. Ar tai yra taip? Nu, ar tai yra sudėtinga, ar... Vat iš viso to mūsų pokalbio, žinai, kur... Aš iškart galvoju, kaip liesti tavo socialinį verslą, nes man poveikio labai reikia. Va, šį čia, vat, man labai rėžia ausia, kai tu sakai, vis tiek virsta į verslą. Socialinį, Leo. Socialinį, bet tas pats verslas, versmė man labai tinka žodis, o verslas jis jau turi savyje pagrindą uždirbk. Ir mano atveju... energijos mainai jie turi būti, ar finansinė, ar kažkokia kita prasme. Ar tai būtų šitie mokymai, ar kokie kiti, tai yra pagal karmos dėsnį, kaip sakoma. Bet iš to verslo milijonus ar panašiai, pas man nėra intencija. Mano esmė yra eksperimentuoti, padėti, vesti, tobulėti, nes principe vesdamas aš pažįstu save, aš gydau save, gydindamas nu, savoškai kaip ir gydinamas. Kitus. Ja, ir tu atiduodi daug. Čia yra mainai. Čia yra visiškai čia labai, tai. Labai, labai stiprus, dideli mainai. Bet kai mes apie socialinį verslą, dėl ko aš vat ir noriu, mes čia dar užsidiskutuosim tikrai daug. Tai kuo gauni didesnės pajamas ir patiri pelną, vadinkim, tai tuo didesnį poveikį tu gali sukurti. Mhm. Dėl to, kad pabandykim pabrainstormint, tik tai jau toj pat baiginėsim, bet įsivaizduo, kad tą pelno dalį tu skirtum tam, kad apsimokinti dar komandą, kad jie galėtų taip. Irgi lygiai taip pačiai taip. Vesti užsiemimus, ne tik tavo vieną asmenyje, dėl to, kad vėlgi tu turi tam tikrą kiekį energijos, kuris žinoma, gali ir daugintis, bet vis tiek mes esam net ir pagal mėnulio kalendoriuje, ar ne? Tai bet kuriuo atveju nu, vienas tai va čia yra, sėdi prie stalo du žmonės, va, Simona ir Leonardas. Vienas yra intelekto, kitas į intelekto. Vienas žinai, skraido padebesiais ir veda mokymus. Tai kiek mes tau skolingi? Ai, klausyk, varas, svarbiausia, procesas. O kitas sako, palauk. Taigi iš viso šito... Tu nori mokytis ir toliau tęsti, nori pirkti kaukės ir taip, investuoti. Nu taip. O tai kaip tu tai darysi? Nežinau. Tai va tu štai čia ir susitikom. Taip. Ačiū tau labai, labai tikrai mes pratęsim ne eteryje. Labai tikiuosi, kad galbūt dar turėsim galimybę ir su žmonėmis apie tai pasidalinti, nes tikrai yra gilios temos ir yra apie ką kalbėt. Ir tu man esi vienas iš tokių smagiausių pavyzdžių, žinai, ypač kalbant su auditorija, kur dar nebūtinai drįsta pradėti arba irgi abejoja. Tai va tas intelektas, žinai, kur tikrai jau labai didelė širdis. Ir aš tikrai džiaugiuosi, kad tu turi šaltą protą šalia, tai yra Jėva. Mhm. Ir va šitoj vietoj ne tik ta Simona, žinai, kuri sėdi čia, bet Jėva jinai irgi moka šitoj vietoj sakyti, bet žiūrėk, kad kaukės galėtum nupirkti, ar ne? Mhm.
Tai, va, tai labai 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 smagu buvo ir ačiū tau, tikiuosi, kad ir... Ar patiko, tik kaip tuos aplodismentus išgirsti? Aš tikiuosi, kad ten čatė, žinai, dabar visi rašo. Kaip pasilgo aplodismentų, bra. Aš tikiu, teatras. Ateis diena. Bet visi, kas sėdi prie kamerų, mes galim tau labai garsiai paplot dabar.